naudojam dvi transporto priemonės Mercedes-Benz, ant kurių sumontuota Strongos Go Lada kablio sistema. Automobiliai naudojami kiekvieną dieną, tad jie, sakykime, labai dažnai nuleidžia konteinerius, juos užkelia. Sistema gan patikima, jokių papildomų remontų nereikėjo, aptarnavimas labai paprastas. Dažnai konteinerius užsikeliam, nežinodami konteinerio svorį. Nors pagal techninės galimybės deklaruoja 21 toną, bet mes laisvai užsikeliam ir 28, kitą kartą ir daugiau. Kadangi vairuotojai dažnai turi konteinerius nuleisti jos pakrovimui, jie užsikelia kitus, labai patogi sistema Strongoj, kurio nieks kitas neturi, tai distancinis valdymo pultas. Vairuotojai labai patogu išlipus, apeiti aplink mašiną ir įstebėti, kaip konteineris keliamas arba išpilimo metu. Vienas iš pagrindinių aspektų, dėl ko mes pasirinkome Strongą. Labai svarbus punktas buvo dėl konteinerio užrakto. Nes kai atliekame skirtingus darbus su skirtingo dydžio konteineriais, ne visada gali atitikti mechaninio užrakto vietas. Todėl čia jau standarte buvo sumontuotas hidraulinis užraktas. Labai patogu, kadangi mes turim ne vieną gamintojo konteinerius, juos sukėlus labai paprasta užrakinti mechaninio užrakto pagalbą. Šią dieną UAB Elmė transportas eksploatuojamos abiem Strongo pateikto mašinom yra labai patenkinta dėl kokybiškai sumontuotų Gauklado kablio sistemos. Labai patikima sistema. Šią dieną gal planuojam įsigyti ateičiai dar vieną mašiną.